paskutinį kartą dar pažiūrėkime, kaip atrodo šilaugas. Paskutinį šių metų kelionį su traktoriuku. Paskutinis vartų statymas, paskutinė mūsų šiais metais tvora. Paskutinis šių metų varžtas į tvorą. Paskutinės kepurėlės užkalimas. Sveiki kolegos, sveiki atvykę į paskutinę šio sezono ūkio seriją. Nu jau tikrai viskas, žiema atėjo ir mes oficialiai uždarom šių metų ūkio sezoną. Tautas nusipirko naujas pirštines, tai dabar bandau sudėti džiulį, kad jam netinka. Tai mes... Turiu čia iki karočių, parodysim. Tai ir man dabar, mums dabar neaišku, ar čia pastoti rankos netokios, ar pirštines dvi kairės nusipirkai. Ne, kairės ar dešinės nusipirkai. Ne, nerodik rankų, purvinas lysas. Na gerai, dirbom, nu, normaliai. Normaliai. Nu. Gerai, yra tom viskas. Čia su rūvais nesiseka. Nepergyvink, girdė. Nu ką, paskutinis šiais metais turbūt objektas. Ne. Ne, tau tu sako, dar ne paskutinis, nu bus matyti, kai bus orai, tai paskutinis. Norim greit pabaigti, tai vėl turim Jokūbą, atvarė Jokūbas į svečius. Ir bandysim šitą objektą padaryti per vieną dieną, bet turbūt nerealu, bet nu vis tiek, tai trysia bus viskas aišku daug greičiau. Jokūbas sakė, išgėri Monsterį ir kavos, tai jisai dabar varys už visus. Ir pamėgojo dar. Ir dabar pamėgojo. Pala, tai tu po Monsterį ir po kavos pamėgojai. Jo, jo. Na tai normaliai. Tai geriausiai miegas. Geriausiai miegas, ne. Tai, o, žiūrėk, dabar tau tu jau turi. Kad kavernės plyšto. Profesionalės, pirišnės, mechaniks. Nufilmavai? Ai, eik, net negaliu net nufilmuoti, žinok. Ta prasme, taip ryškiu, kad net nesimato nieko. Viskas, tai padedu, viskas. Ai, viskas jau. Jo, galima įdėlti. Čia bus išeiginės. Pasirodė. Čia bus išeiginės, tik tai tada, kai eis pasmergas. Gerai. Ne, neis pasmergas, tautos vedės, jisai neina pasmergas. Žmona žiūri. Jo, žmona žiūri, ne, tautos, jo. Mes čia tikrai, mes čia jo dirbam laukuose, ten kairės pusės nefilmuosi to klubo naktinio, bet šiaip mes jo laukuose. Nes atvažiuosiu pas tave ir myglės, nors gyventi. Atėjo inspekcija, patikrint kaip dirbam, ar gali pereiti kiaurai tvoras. Kyčiau, katiliuzai, kytai, murkė. Tvorą tai suveikė gerai, katinas ėjo, niekur nepraėjo per tvorą. Ėjo atsimušė ir tada apėjo aplinkai tiesiai pas mūsų. Kytai. Ai, beje, žmonės iš mano diržo šaipusi. Nežinau, diržas kaip diržas, kai mano diržas nepatinka, aš nesuprantu. Sakė, taigi va, mano diržas yra geras, aš jau nufilmavau. Diržas kaip diržas, nu, pasižiūrėkit, nu. Nu. Peiliuką nusipjauni. Lidlas. Lidlas. Moki vežėjai, šį diržas moki vežėjai, batai yra Litagra tikriausiai. Litagra, ne? Jo. O pirštinės? O pirštinės senukai. Ar ne depo? Ne, senukai tikrai. Jau, čia tos pašiltintos, šitos tai tikrai geros. Geras, šitos galime rekomenduoti. Jo, šitos geros pašiltintos. Nežinau, bet 5 eurų kainuoja. Paskutinį kartą dar pažiūrėkime, kaip atrodo šilaugas šiais metais. Ir susitiksim mes su jumis pavasarį. Ate, ate visom. Atsisveikinkit visi su šilaugiam. Na ir paskutinį šių metų kelionį su traktoriuku. Ir traktoriukas keliauja į garažą. Jei kažkam įdomu, per sezoną įvariau 94 valandas, bet kaip suprantu, jums visiškai nesimato, kad čia yra 94 valandas. Nu, bet jau gausit manim patikėt, tai 94 valandas yra pradirtus su traktoriniu. Atkeliavo dar vieną myglis dėžė ir vėl prašymą nupirštų pagalbos. Vienas, du, trys. Ir staliukas surinktas. Tai va, stalas atrodo štai šitaip, toksai ganėtinai kompaktiškas, bet turi vieną tokią magišką savybę, tai jeigu tu jam pasakai staliuk išsitrauk, tai jisai pat savaime tiesiog paima ir kaip matot gražiai po truputį išvažiuoja. Galima naudoti tiek dviem lygiais, galima naudoti tiek vienu lygiu, kaip matot, na toksai kompaktiškas ir mažai vietos užimantis staliukas, bet jeigu reikia, galima jį pasidvigubinti. Šitaip atrodo naujas staliukas. Šitaip atrodė senas staliukas, tai aš gal sakyčiau, netgi senas staliukas gražiau atrodė, kaip jam atrodo toksai va. Dabar namai yra tokioj kartono stadijoj, nes visur, kur pažiūrėsim, va, ateisim į kampą pažiūrėsim, tai kampelis dėžių visokių popierinių. Jei ką ateisim čia, taip pat kaip matom, pilna visokių popierinių dėžių. Beje, čia toks įdomus kažkoks dalykėlis. Myglė čia kažką nusipirko. Man atrodo, čia yra katino toletas, bet nesu aš to tikras, bet turbūt, kad jo, čia katino toletas, jisai čia va įlenda, čia va yra tokia vietelė kojom jam nusivalyti ir ten bus kraikas, tai va tokį nusipirko katino toletėlį. Nors man atrodo, kad čia katinas nelabai lys, jam čia kils panika, kai jisai susidurs su štai šituo pavojingu daiktu. Ir čia dar viršui yra tokios va durelės specialios. Ir tose durelėse va yra samtelis išvalyti, reiškia, visam katino turiniui. Ir čia dar filtriukas uždėtas kažkoks, o kad smarvi niekur neitų.
Nu tai va, toksai katino tualetėlis. Įdomus. Nu, žiūrėsim. Gal nufilmuosiu pirmą katino lindimą. Apžvalgą. Ai, ir čia dar apačioj vaisitraukė. Ir tuomet galima visą tą katino kraiką išvalyti. Nu tai va. Tokia dėžutė. Kaip tai susiję su ūkiu, sakysit? How? How? I don't know. Paskutiniai svartų statymas. Kaip galvojat, pavyks svartus pasakyti ar ne? Galit įvertinti žemę. Skambėsi. Tai kaip galvojat, pavyks ar nepavyks? Kaip galvojat, Tautvydai? Paeis. Paeis? Paeis. Žinot, iš kur Tautvydas žino? Nes vienus jau pastatymą. Jau paėjo. Nu. Ir lygiai taip pat paskutinį mūsų šiais metais tvorą. Taigi iki tvorų susitiksim kitą sezoną. Ką, šiandien laukia jau yra minusas, bet man iš tikrųjų labiau patinka dirbti per minusą, negu kai nebuvo minusų, nes tada visur būzus, priklampoji, o dabar tai taip savo eini va, ramiai, niekur neklimsti. Kaip tau tada geriau dirbti per minusą ar per pliusą? Ar geriau visai nedirbti? Minusas, matai, reiškia atostogų pradžią. Ai, nu tai jo, atostogų pradžią, tai iš karto nuotaika. Tai visai neblogai tas minusas. Na jo, neblogai, neblogai. Neblogai, kitas nuotaikos duodai. Pailsėsim. Tai mūsų oficialiai paskutinis šių metų projektas, pabaigiam, tai liko čia nedaug, visas perimetras yra aptemtas ir viršui visur yra įtemta, yra pačiu įtemta, tai mums dabar liko tik tais prigręžti kelis tuos pūdų varžtelius ir viskas, ir šiais metais jo, po kelis varžtelius, dar sustvarkom viršų ir viršų, taip jo, nupjaut kaip vis laiką nupjaut viršų uždėti kepurį. Oficialiai paskutinis šių metų varžtas į tvorą lenda. Pamėtų praeitoj, nu kažkurioje serijoje mes rodėm, kad nusipirkom skidelį ir per jį nieko nesimatė. Kuo šiaip skidelis, su kam jis toks reikalingas, aš nesuprantu. Naktinė matinė. Čia kažkoks režimas gal. Palauk, gal mes kokios plivelis nenuplėšimą girdė? Jeigu realiai. Bliom, per jį nieko nesimato, va. Galit pažiūrėti, pažiūrėti. Matos siluetas tavo. Tai atvažiavom čia, beje, šiaip į tą sklypą dabar kitą atvert, tai... Ir čia kitą saulę pradėjo šviesti, žiūrim, kad matos. Ne, tai iš pradžių, taigi savininkas sklypas sako, taigi jūs sako, taigi ten plivelį užklyvota. Ne, taip buvo. Taip, taip. Ką jau tenka... Čia jau pamatėm, kad čia viskas... Ai, mes matėm, ne? Na jo, gerai, tai iš tikrųjų sklypų savininkas, tai sakysim, kad nieko nepasakė. Jis tikrai nesakė, kad sako, čia plivelį yra jūs durneliai. Ir tada pažiūrim, žiūrim, iš tikrųjų čia buvo plivelį. Tai nuėmus tą plėvelį, skidelis yra visiškai, visiškai skaidrus, tai va. Bet kaip pirmai, ir taip bandėme, žiūrėjom, kad tos plėvelis tikrai niekur nesimatė. Kuo gal mes kokius plėvelis nenuplėšimą? Kuo gal mes kokius plėvelis nenuplėšimą? Kuo gal mes kokius plėvelis nenuplėšimą? Palaukite, reikia amžinti šitą momentą. Paskutinės kepurėlės užkalimas. Neskubėkit. Jo, ne, va taip. Lėtai. Ir ar tau pavyks, Tautvydai? Turiu pavykti. Paskutinė kepurėlė. Turiu pavykti, Tomai. Ir viskas. Ar jūs tikit manim? Taip, tikiu jumis. O, kaip profesionaliai užkalta kepurėlė, jūs pažiūrėkit. Eina savo. O štai ir kalėjas mūsų profesionalusis Tautvydas. Idealiai kalantis žmogus. Žiūrėk, viskas. Nu. Viskas. Kriukis baigtas. Varom namo. Paskutinės tvoros, paskutiniai vaizdai. Galit pasigrožėti. Nu, daugiau jūsų su tom tvorom neužknysiu iki turbūt Velykų atostogų. Nu, Velykų atostogom vėl grįšim atgal į darbus. Visur iš eilės, po truputį. Ir startuosim nuo pavasario vėl atgal. Tikime šiek tiek naujovių kitais metais, tai laukit, žiūrėkit ir informuosim šiek tiek apie naujoves būtent tvorų srityje. O dirbom kaip visą laiką, nuostabioji, gražioji vietelė, miškai, ežerai, na kaip visą laiką. Na, dirbau iš tikrųjų iki pat paskutiniųjų, jau kiek galėjau, tiek dirbau. Su Tautvydu dirbom ir kai buvo jau minusas ir dabar vėl atitirpo, vėl dirbom, bet nu jau nesąmonė darosi, nes šalta ir jau tikrai čia užteks. Ir be to galų gale norisi jau kažkokio tai ir poilsio, nes dabar 5 dienas atidirbu darbe,
O tuomet lyg dvi savaitgaliais dirbu prie tų tvorų. O nepamirštam, kad reikia ir savo ūkį tvarkyti. Ir tų reikalų yra tikrai daug, taip kad, na, aš jau nebeatsimenu, kada turėjau laisvą savaitgalį, jo, tai jau turbūt kokius, nežinau, kiek mėnesių neturėjau. Jau tikrai norisi truputėlį poilsio, tai, na, tikiuosi, jau kitą savaitę turėsiu pirmą laisvą savaitgalį po ilgo laikotarpio. Tai net nežinau, ką čia reikės daryti, ne, antaišo, ką reikės daryti, tai reikės čia pagaliau pabaigti namuose visokius darbus, nes, na, dabar jau tiesiog net nėra nei noro, nei nuotaikos kažką tai dirbti, kažką daryti. Vaizdo įrašus beje vis tiek kelsiu. Na, nežinau, ar man pavyks kiekvieną savaitę kelti vaizdo įrašą, kai dabar jau esu įpratęs, kad kiekvieną sekmadienį 9 val. Ryte įkeliu vaizdo įrašą ir taip jau variau nuo pavasario. Dabar turbūt jau nesugalvosiu tiek turinio, ką galėčiau pafilmuoti, nu bent kas antrą savaitę, tai tikrai norėčiau kažką tai kelt. Tikiuosi, čia žiūrovai visi neįsilakstys, nes vis tiek visiems pagrindė rūpi ūkis, ūkio reikalai. Bet vis tiek, žiemą vaizdo įrašus kelsiu žiemos sezono metu, tik jie jau bus neapiūki. Kartais yra apiūki, norėsim pažiūrėti, kaip ūkis atrodo žiemą. Taip pat bus, pristatysim naują projektą susijusiu su būtent ūkiu. Taip kad, nu, informacijos kažkiek apie ūkį vis tiek, aišku, bus. Nu, bet pagrindas dabar bus ir kitų šiek tiek vaizdo įrašų. Ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi, kad susitiksim po savaitės, jeigu ne, tai po 2 savaičių. Iki visiems. Nepamirškit like, subscribe, artėjom prie 10 tūkstančių. Bandysim kažkaip tai pagaliau tą 10 tūkstančių pasiekti. Nors priartėjant prie 10 tūkstančių, kilimas labai stipriai sulėtėjo ir dabar jau toksai vos kilam. Ir tas 10 tūkstančių, manau, ganėtinai sunkiai mums čia seksis pasiekti. Nu, bet tikiuosi, kad pasieksim. Tai dar kartą ačiū už laikus, ačiū už subscribe'us. Susitiksim po savaitės. Iki visiems.